Pakalbėsim, aišku. Ką veiksit Kaune? Varysim ir pavalgysim ir namo, tai žinai, palikom mažykę močiutį. Neapkraut, pasimsim paskui. Ar pasiliekam savaitgalį? Ne? Tai labas visiems, dar vieną pradedam epizodą vasariško projekto, kaip visą laiką parašykit, ar patinka, ar tęsim ir kokius žmonės norėtume čia kartu matyti. Šiandien Gediminas Orelik. Sveiki. Sveiki. Orelik, aš akcentą uždėjau, nes tu esi kažkada net, man atrodo, paprašęs ar pasakęs, kad tau nepatinka, kai tave vadina Orelikas. Gal čia viškai seniau būdavo, aš jau pripratau, visu rašo taip. Aišku, pavardė netokia yra tiesiog Orelik, nes jinai nėra lietuviška, bet mes su lietuvinam, tai galvoju, nu, tai matyti reikia. Tai. Bet tau skaudėjo kažkada, kai, nu, jeigu tu net prašėjai, žinau, kad ir šį sezoną kai kurie komentatoriai sako, žinau, kad Gediminas po to gali supyti. Ne, gal tikrai, taip pasakiau, aš atsimenu, labai senai, nežinau, gal 10 metų buvo, tai mano senelis jis toks yra, toks prie tos pavardės, kad niekas nelinksniuotų nieko, tai jis ten išėjo, Šiaulių kraštas gal buvo, ar kur ten išėjo, ten apie vaikus mes ten žaidėm, tai ir parašė, šių laikraštį parašė Gediminas Orelikas, tai jis ten įsidėjo kelnes ir tiesiai redakcija ten visiems pradėjo šaukti, čia nu, tokia pavardė, tai bet aš tai ne, nu, taip, jeigu taip rašo, tai nu, gal lengviau ištarėt jūsų komentatorių. O kokia čia kilmė pavardės yra? Jeigu neklysiu, tai turbūt lenkiško. Ok, supratau. Buvo šiaip klausimų nemažai žiūrovų, mes prie jų, iš komentatorių perėsim, pažiūrėsim šiaip komentarus pats paskaitinėjai. Ne, beskaitau jau. Kažkada senais laikais gal, bet turbūt nesikeičia, visi tie patys turbūt būna, žinai, daugelės, storas, anoks, tai šitie tradiciniai. Aš jau pripratau prie jų, čia pas mus, sakau, daug istorijų yra tokių, ten, kad būdavo, aš čia dar Kaune, kai reabilitavausi po operacijų, ir man tokius stiprius vaistus išrašė, aš ten nu, iš karto pasakė, negali jokio alkoholio, žinai, ten 2 ar 3 mėnesius. Tai atėjau kažkada po savaitės, gal ten pas daktarą, pas trumpicką apžiūrą, klausyk, čia, žinok, Kaune kalba, kad tu ten bare, belekie, geri, ten tūsini. Sako, aš tai žinau, kad tu negali, sako, nu, sakau, aš žinau, kad aš negaliu, bet nu, žmonės kalba, sakau, nu, jie matyt reikia to pasakyti. Tai, aišku, iš kurios pusės keista, iš kur jie susigalvoja tokias istorijas. Nes tu sėdi namuose, o žmonės komentaruose rašo, kad tu geri bare. Turbūt ar ateini pavalgai, tai reiškia, kad atėjai jau į kavinę pavalgai, tai nesigersi jau. Nu, tai, bet aš sakau, net nesureikšim to dalyką, jiem reikia turbūt, gal jie sakau, energija semėsi iš to, tai tegu. Bet aš įsivaizduoju, kad tas nekreipimas dėmesio ateina turbūt su laiku kažkokias patirtimines pradžiai, tai turbūt... Gal kai jaunesnis būdavai, žinai, ten ar draugas paskambina, ar iš giminių kažkas paskambina, ar Mateikos komentaras apie tave, pasižiūri, o jo, čia, žinai, bet paskiau, matai, kad tas pas per tą patį, tai galvoji, tegu, iš kitos pusės, reiškia, se dar įdomu žmonėms. Buvo klausimas, jeigu taip nuo pat pradžių pradėkim, Ignius rašė, ar kada užsiminėjai kitą sporto šaką, gal krepšinis net nebuvo tavo pirmas sportas? Ne, mano krepšinis tikrai nebuvo pirmas sportas. Pirmas mano buvo futbolas. Gan iš tikrųjų patiko, aš buvau kaip ir daugiau polėję. Paskiau ten pas mus irgi ten dar vaikai buvom vienas, ten žaidėm varžybas, 10-1 aš pralošėm salį. Ten vaikas apsiverkė, kuris buvo vartininkas, ten aš nevienuoju, ten viskas. Nu ir ką, sako, tu aukščiausia, čia iš tų vaikų esą iki vartus. Sakau, aš nemoku. Nu, bet pradėjau gerai, sekėsi labai patiko, ten aš irgi su vyresniais jau. Ir tada pas 3 metus vyresnis nuvedė ir vieną kartą iš kamuolio gavau nuosį, sakau, nebenoriu viskas. Tai iš futbolo išėjau, tada... Repginoje jau, regbius labai patiko irgi, bet aš paėjau gal 3 mėnesius. Tai tėvukas sako, klausyk, jeigu tu eisi, regbius sako, aš pas tave, sako, surysiu, žinai. Sako, čia nereikia to tokio sporto. Nu ir tada ir mokykloje prasidėti visi krepšinio pamokos visokios. Ir aš gal, nežinau, aš keliu mane metų įsiuntė iš mokyklos tik į sporto mokyklą, gal 10 ar 11. Na, tada viskas krepšinis ir viskas. Čia Šiauliuose viskas. Jo, jo. Kaip Šiauliuose šiaip vaikystė buvo? Rami? kokie Šiauliai miestas? Aš pats kaunietis, tai žinai, visi stereotipai apie Kauną yra
aiškus. Ir koks tu esi apie Šiaulius kažkaip, nu, nesu daug girdėjęs. Tai... Visko buvo toje vaikystėje. Gyvendam vienam blogesnių rajonų, turbūt Šiauliu. Tai visko teko patirti, matyti, aišku, bet iš to išaugi. Kartais pagalvoju, kad vis tiek dadėja prie to tavo tokio sprendimo, žinai, kad, nu, to charakterio. Tai... Padėjo Šiaulių rajonas užsivaldyti tą charakterį, kuris tau padeda aikštį dabar? Nu, kažkiek gal to naglumo tokio, žinai, vis tiek ne to naglumo ar to kažko pasakymo. Ar atsakymo. Vai prie rimčiausių šiauliečių? Ne, aš daugiau vis tiek, ten, vis tiek man daugiau sportas būdavo, tai, bet vis tiek, aišku, daug laiko kiemė leisdavai, tai su tais, kurie turbūt dabar dar turbūt yra dauguma už tų geležinių, tai... Man pavyko iš ten, žinai, pasitraukti viskas. Tautvydas rašo, Gediminai, ar pasilgai Lietuvos ryto laikų? Ar patiko gyventi ir rungtyniauti Vilniuje? Nu, įdomus ten buvo tie 3 metai, iš tikrųjų. Dar buvo direktorius Vainauskas. Tai ten tų rokiruočių būdavo. Ten, aš nežinau, ar kažkas yra pakeitę per 3 metus tiek trenerių, kiek mes pakeitėm. Ten kas 2 mėnesius, tai vienas, tai kitas, tai tas nelabai patiko, aišku. Šiaip viskas gerai būdavo, nu ką, aš kaip ir visose komandose žaidėm, gyvenimas Vilniuje, aš nelabai didelių miestų mėgėjęs, tai bet kur dirbi, kur žaidi, tai ten ir gyveniai pripranti. Dar apie Lietuvos rytą, klausimas, kaip prisimini Pačėso treniravimo laikotarpį Lietuvos rytę? Stengiuosi neprisiminti. Tikrai. Kas? Tikrai. Kodėl? Nu, ten toks, kaip pasakyti, nu, ardavom tikrai kaip šunis. Ten būdavo treniruotės tokios kartais, kad, nu, vos ne iki vėmimų ten. Sen Artūras Gudaitis irgi bėgdavo, orke, žinok, vėmsiu viskas. Tai ką, nu, tai ten būdavo. Tai čia visi papasakoti, kas yra pas trenerį, Pačėsą buvę, tai... Tai davai toks... Vis laiką dėdai triuolė su baime, nes nežinai, kas bus. Tai... Aišku, jis tiek darbas, ką liepia, tą darai, bet... Kartuot, nekartočiau. Tikrai. Bet Rimas Kurtinaitis nebuvo niekada tavo treneris? Ne, pas Rimą niekada nebuvo. Nes irgi ten kalbos, taip pat galvojau, gal palygint būtų galima. Nebuvau pas Rimą, žinok. Tik girdėjau, ką kiti kalba, bet tik pas pačias atėjo 1.5 metų ir užteko. Įsimins ilgam? Manau, kad atsiminsiu ilgam. Dar tada apie krepšinį tęsim. Luko klausimas, kaip manai, ko labiausiai tau pritrūko, kad užsikabintum Eurolygos lygyje? Tai gal nepritrūko nieko, aš manau, kad jei nebūtų sustabdę mane tą traumą, aš manau, kad būčiau pasiekęs. Nu, aš taip galvoju, aišku, nežinau, kaip kiti galvotų. Aš manau, kad tikrai būčiau pasiekęs. Ar būčiau aš ten išlikęs, nežinau, bet kad būčiau pasiekęs, manau, tik. Pernai gavai kvietimą į rinktinę, bet neatvykai. Kaip yra su rinktinė, ar turi dar vilčių ir norų už ją žaisti? Galbūt šiemet buvo kažkų minčių, ar? Tai noras laiką yra už rinktinę žaisti. Aš niekada neatsisakyčiau, jeigu tik esi sveikas ir pasiruošęs, tai manau, toks privalai ten važiuoti ir atstovauti savo šalį. O praeitais metais mane išėjo, nes truputėlį traumas pristabdė. Bet jeigu būčiau sveikas, tai visą laiką tik... Sulaukčiau skambučio ir manau, kad tikrai prisimčiau iš karto. Igniaus klausimas, ar gailiesi kažkuriame etape pasirinkęs ne tą komandą? Manau, kad ne. Gal ten tik buvo man biškai su agentais ten prieš, atsimenu, po Prienų, kada pasirašiau su Rytui. Ten buvo ir kitų variantų, bet jis ten man truputėlį pripasakoja kitaip. Tai čia gal daugiau ne dėl komandos, bet dėl agentų. Bet dėl komandų dienų, manau, kur tu pasirinkit, tai va, nes ten tu pasirinkit. Nebuvo niekada taip, kad žadėjo vieną, o atvykai ir žiūri, kad visai kitaip, tada nėra kaip pabėgti iš ten ir turi atkentėti tą sezoną. Ne, kažkaip tai ne, iš tikrųjų, tai, nu gal šį sezoną, kaip buvau Turkijoje, tai aš prieš sezoną, kai man pasakė, kad bus tik du užsieniečiai, nu, du amerikiečiai, daugiau žiūrėsis į europiečius, kad dar būtų. Na, aišku, atvažiuoju jau visi 4 ir visi rūkiai pirmų metų, tai ten buvo tokia kaip apgaulė, turbūt gali sakyti, tai dėl to ir buvo sunku ten, nes jie ten tiek pirmų metų iš koledžo atvažiavę, tai galvoja, kad čia
įmesiu 20, būsiu geriausias, tai taip ir gausi. Klausimas iš Rimbio. Gediminai, kiek kartų gyvenime teko prasipūsti į alkotesterį? Tai čia reikėtų suskaičiuoti dabar taip greit. Nu, manau, imkim, ne, šiaip nebuvo gan daug, manau, kokius 4-5 kartus nebuvo. Bet čia kai sustabdė, ar čia išeinant iš klubo pasitikrinė, ar... Ne, kaip sustabdė, Tai iš klubo, kai išeini, nu ką, eini tiesiai į taksą. Nu, teisingai. Ne apie krepšinį, Aurelijos klausimas, kaip sekasi tėvystė ir kokiomis veiklomis užsiemat su dukryte. Kaip tau sekasi? Sekasi nuostabiai, iš tikrųjų, turim tikrai nuostabią dukrą. Aišku, dabar pradėjus lakstyti, pradžiai pradėjo vaikščio, dabar jau pradėjo lakstyti, tai turi visur iš paskos tas tom rankom ištiestom, nes dar ta koordinacija nėra tokia užtikrinta, tai jo veiklos tokios, nu, turi, na, aišku, savo žaidimų namuose, bet kada išeinam jau į kažkurį miestą, ar einam į tas žaidimų aikšteles, tai jau ten jinai daugiau, aišku, patinka. Visur patinka, kur daug vietos ir kad galėtų lakstyti berekai. Džiugina tas tėvystės laikotarpis? Žinoma, manau, čia kiekvienam vyrui, tėvui, tai yra didžiausias džiaugsmas. Tai ką reiškia tie Šarūno Jasikevičiaus žodžiai, kai turėsi vaikų suprasi, tai kas? Tai va, čia sakau, čia turi, aš labai gerai atsiminu tą žurnalisto klausimą ir tą Šaro atsakymą, tai jis tikrai pasakė tai, ką kiekvienas vyras žino ir jaučia, nes nu, nepakeisi jokį kitą jausmą. Gerai, dar apie krepšinį šiek tiek klausimas. Be krepšinio dėl traumos buvai praleidęs beveik 3 metus. Gal tuo laikotarpiu buvai užsiemęs kažkokia kita veikla, bet pametėjai, gal tai buvo verslas ar koks kitas hobis ir jam nepasisekus vėl nusprendė grįžti į aikštelę, kokie buvo apskritai tas laikas, koks jis buvo? Ne, tai tiesiog aš jo nepamečiau, aš žinojau, kad aš tikrai grįšiu į krepšinį. Aišku, turbūt visi daugumos Lietuvos žmonių tikrai, kurie to krepšinių domisi, sakė, kad aš tikrai negrįšiu, bet aš savį tikrai žinojau, kad nu, tas mano kelias yra grįžimo kelias. O jokio verslo nebuvau pradėjęs, nes buvo reabilitacijas, kiekvieną dieną būdavo kažkas, tai čia Kaune gyvenom 2 metų gal 2 beveik, kad mane atsivėmė. Tiesiog daug operacijų buvo, vieną kartą nesugijo, kitą kartą vėl reikėjo išpjauti, dėl to taip ir gavosi, kad 2 metai 7 mėnesiai. Sunkus buvo? Psichologiškai, tai, fiziškai, nežinau. Fiziškai tai ne, tu žinai, visą gyvenimą pripratęs eit sportuot, daryt kažką tai fiziškai, ten eini ir darai, o sunkiausia tai buvo psichologiškai, aišku, buvo tų dienų ar naktų, kad į pagalę paverkė ir pasakai, kad viskas, ne, nu, jau. Bet vis tiek, tai būdavo ir žmona šalia, tai irgi palaikydavo labai, tai tas irgi labai padėjo. Ar tuo laikotarpiu buvo minčių, kad baigsiu savo karjerą jau ir nebesikankinsiu čia? Buvo, nenuolosiu, tikrai buvo, nes žinai, iki vieną operaciją, antrą, trečią ir tai galvoju, kiek dar galima, tai buvo, bet sakau, stengiuosi kitaip galvoti, turėjau kas padėjo šalia, tai ir kaip visi sakė, negrįžt, vis dėlto pasirodžiau dar. Smagu, šiaip gyvenime ar daug kartų buvo tokių, kai ar tai komentarai, ar tai žmonių kažkokios replikos, gal iš artimos ar ne iš artimos aplinkos, kaip pasako, kad tu negali, tu ten to nepadarysi. Ir ar veikia tave, žinai, kaip Jordaną veikdavo, jis su juo nepasisveikindavo žmogus ir jis tada sakydavo, aš padarysiu taip, kad tu pats pas mane eisi ir prašysi ranką išties. Tai būna, aišku, tokių nesakau, aišku, aš tikau, kaip sakiau, stengiasi negalvot, kad ten kiti kalba, daryti tai, kaip tu nori daryti, bet tas buvo smagus dalykas, kad jau žinojau, girdėjau tų kalbų, kad viskas. Ir paskui, aišku, grįžau į Panevėžį ir tas visas toks apsivertė aukštyn kojom, vėl visi va, vėl geras, prieš tai baidingas, dabar geras. Tai toks viduje, aišku, smagu taip. Nėra to, kaip sakai, kad va, Gediminas, geria, storas, niekam tykės, nereikia, bet kai atsirandi vidury sezono ir tampi tuo laivavėdžių, ar ne, kuris traukia visą komandą, tada sako, va, Gedas, gerai žaidžia, geroj formai, pagaliau sugrįžo. Paskui vasarą turbūt vėl ateina, vėl tą patį parašo, po to turi vėl jie miruoja, nes nu,
Bet taip yra, nu, aš jau su to, prie to pripratęs, su to susitaikęs, tai sakau, mažai to, kad dėmesio labai kreipčiau tokių dalykus. Gerai, pažiūrim, ką čia dar klausė tavęs. Ar neatsibodo atsakinėti klausimus apie Obradovičiaus dėmesį tau, kai žaidėjai Turkijoje? Tai aš dar kartą irgi paklausiu. Ir galbūt apskritai gavos toks išpūstas burbulas apie tą Obradovičių? Na, aš irgi tik girdėjau, aš nieko konkretaus tuo, kad man manęs klaustų ar tai, bet buvo tokių dalykų, kaip aš buvau Turkijoje, jie skambino mano buvusiai komandai. Ten siūlė vieną Turkijos žaidėją ir mano algą mokėti, bet aišku, nu, Vantas negalėjo manęs paleisti, nes ten su Jordanu ten būdavom, nu, pagrindiniai žaidėjai, kurie ten vesdavom komandą, tai jie negalėjo to padaryti, viskas, o po to baigėsi. Tai gal buvo tas, tuo metu norėjo, tai sakau, negaliu atsakyti, nes tiksliai pats nežinau. O pats būtum norėjęs? Nu, tai žinoma, čia kiekvienas būt norėtų, tai pas tokį trenerį, tokią komandą ir Eurolygą, tai... Be abejonė. Šiaip savo karjerai turi dar tikslą, norą, bet realų. Dabar jau tu subrendęs krepšininkas, gali žiūrėti realiai, apie NBA turbūt nesvajoji, bet apie realias galimybes. Kokį savo lygį dar matai ir kur galvotum, kad galėtum nukeliauti? Gal Lietuvoj į Eurolygos komandą, gal Žalgirį, o gal užsienį, bet irgi apie Eurolygą apskritai galvoji? Manau, kad Eurolyga irgi jau nuplaukė tas laivas, čia galim būti bendė, bet teisingi, nu, vis tiek ir amžius jau nebe tas, ir vis tiek ir tų traumų būta, tai dabar vis tiek daugiau tos žiūri tos jaunesnius, atletiškesnius žaidėjus visi, tai aišku, jeigu pats ateitų galimybę, tai aišku, norėtųsi, bet manau, kad jau gal per vėlų, o Europos taurėjai, tai tikrai matau save ir galėčiau dar drąsiai, manau, ten žaisti. Jeigu palietė Europos taurę, tai nežinau, kada šitas video pasirodys, jau turbūt bus išspręstos tavo kito būsimo sezono detalės, bet labai, labai daug klausimų apie Lietkabelio komandą, ar liksi, kaip ir kalbėjom po tokio sezono, žmonės nori, kad pasiliktum, kaip tu pat žiūri, Europos taurėje Lietkabelis žaidžia, tai yra Europos taurės komanda, likti Lietkabelį ar važiuoti į užsienio komandą, kuri irgi galbūt yra Europos taurės, na, viena iš lyderių. Na, šis tiek spręsis daug dalykų, spręsis, kas komanda yra, kokie treneriai yra komandos, koks biudžetas komandos. Bet ir vis tiek palygini tau, ten siūlo Lietkabelis kažkokius pinigus ir užsienio komanda tau siūlo kažkokius pinigus. Ar ten, kai treneriai, nu, tai toks sudėdė kaip ant svarstyklių palygini ir sudėdė pliusus minusus, manau. Ten aš taip darydau, tai vis tiek lengviausia atsirinkti. Ar tau ten, imkim, duos Lietkabelis 2000, o užsienio duos 3,5. Bet pagalvojus, ar tu... Kaip ten viską, ką darysi, kaip, nu, tiesiog sudėdė viską ir ten galų gale išeina tau tas, kad tu čia tiek pat uždirbsi, kiek tenais, nes ten daug ką reikia, ar susipirkti, ar dar kažką, tai čia Lietuva, giminės aplinkui draugai, tai aišku, pasilieka. Tai prioritetas Panevėžys būtų? Nu, nesau, kad prioritetas, bet šitam vis laik ir žaidėjai, su kuriais gerai sutariam, yra Likiai ir Lipkevičius ir Maldūnas. Tas pats Martynas, su kuriuo mes daug metų dirbom, tai pati visa organizacija yra super. Tai reikia kažkoks didelis pliusas atsideda prie to. Kaip keičiasi krepšininkų atlyginimas po gero ir blogo sezono? Galbūt yra kažkurie procentai, 10-20 po gero į pliusą, po blogo tiek pat į minusą, ar pats jautiesi, kad tavo atlyginimas po šio sezono turėtų augti? Čia sunku atsakyti, čia tai procentais niekas neskaičiuoja, čia priklauso, kaip agentas turbūt gal irgi sudirba, kaip kokia komanda tavęs nori, kiek. Tai čia sunku atsakyti iš tikrųjų. Bet kiek maždaug, kiek realu, jeigu, sakykime, uždirbi 200 tūkstančių per sezoną, turi gerą sezoną, sakykime, tokį kaip tavo, kiek realu krepšininko alga gali paaugti? Na, jį turbūt dvigubai, gal iki 400 turbūt nepaaugs. Nu, yra tas kažkoks, tai aišku, jeigu tu čia uždirbdavai 5000, tai kažkur nežinau, ar tu gausi 20 000, nes visi žino, visi šiais laikais yra vis tiek vienas su kitu komunikuoja, tai
neišvažiuosi taip nuo 5 į 20. Nu, nebent turi būti jau tas talentas, kur greitai viskas bus. Bet nu, tas pats mačiau palyginimas Jeffrey Garrettas, ten naudingiausias. Ir aš tikrai galvoju, kad jis gaus gerą pasiūlymą iš tikrai aukšto lygio komandos. Bet pamačiau pasirašęs su Niners. Nu, aš nežinau, jie turbūt nei čempionų lygoje mūsų nežaidžia, nei Eurocup'e. Man atrodo, kažkurioje dabar bijau sumalot. Aš pasakau, nu ir vis tiek, žinom, Vokietijoje nėra tas tie pinigai dideli, ten pirmas kelias komandas. Nu tai imkime, ar išėjau Jonavoje žaidėjau 7, nu ten išvažiavo daugiau negu už 12. Tai irgi įdomus variantas jo buvo pasirinkimas, aišku, gal jam tiko viskas, ką jie pasiūlė ten, ne tik pinigus. Tai, bet tikrai visi tikėjosi, kad jis... Gal jachtą kokią? Gal jachtą pasiūlė, laivelį, nu vis tiek. Bet sakau, tikrai visi tikėjosi, manau, kad jis eis į kažkokią komandą, kuri daug žinomesnė yra nei Niners. Bet vat, kažkodėl ten pasirinko. Dar paskutinis klausimas, čia buvo irgi apie krepšininkų pinigus. Ar sutinki, kad dabartiniai, lyginant su praeities krepšininkų atlyginimai, yra per daug išpūsti už tokį jų darbą? Kabutėse darbas, kabutėse nu, įdėtas, ką tu gali atsakyti? Tas yra, aš esu ne kartą girdėjęs, kaip nu, tiesiog žmonės, kurie supranta krepšinis, kurie supranta, ką mes darom, ne tik kai ateini varžybų pasižiūrėti, tai tie aišku nekalbės, tai bet yra, kad ai, kaip tau gerai, tu dirbi savo mylimą darbą, o čia uždirbi tiek pinigų, žinai, taip, kaip smagu, ten lengva. Nu, nėra lengva, nu, jeigu žmonės galvoja, kad yra būti krepšininkui, tiesiog futbolistų gali būti sportininkų, nu, nėra lengva, tu visą laiką dirbsi fizinį darbą, tu visą laiką eisi treniruotis, tu visą laiką visur keliausi, išlipęs eisi, bėgiosi vėl, tai yra fiziniai pasiruošimai visi, nu, jis yra tikrai sunkus darbas. Ką tu galėtum atsakyti tiems, kurie sako, nu, kaip tu gali nepataikyti, kai tiek daug uždirbi? Aš esu labai daug girdėjęs Žalgirio arenui, sako, jeigu tiek uždirbčiau, aš pataikyčiau iš, nuo akropolio. Tai tiesiog, nu, čia sunku kažką patart, nu, čia. Nu, tai kepėjas tau iškepa skanę pizzą, tai jeigu jam duosi 500 daugiau, ar jis iškeps tau skanesnę pizzą. Nu, iškeps tokią pat skanę, kurią kepė prieš tai. Gal bus tiesiog geresnis kepėjas. Nu, arba geresnis kepėjas, nu, tai ne visi, nu, yra pirmiausiai, atėjęs į salę, tu gali įmesti iš 10-10. Bet prasibėg 3 kėlinius, ketvirtam kėlinį tu įmesi iš 10-3, nes yra nuovargis, nu, viskas susideda. Keliaujam toliau. Kokia blogiausia Nenado Čanoko asmeninė savybė? Negaliu atsakyti. Žinok, tikrai negaliu atsakyti taip staigiai, nes kažkaip mes gerai sutardom, tai aš net nelabai matydavau jau tų blogų savybių. Neblogas treneris. Geras treneris, tikrai geras treneris. Visa Lietuva matė, kad geras treneris atvažiavo, Lietkabelį, padėjo ant sparnų, tai geriausi žodžiai. Mindaugas rašo, kodėl tiek daug purtai galva ir mosikuojas rankom per rungtynės? Kaip tik va šiandien važiuodami, nes sako, žmona, mačiau tą komentarą, turbūt užklaus tavęs, jeigu neklaus gal tokio, žinai. Bet ką atsakytum? Nu, tiesiog man nėra ką atsakyti, yra mano tokia asmenybė, kad nu, aš taip reaguoju, mano tokias emocijas matyti tik dėl to. Aš žaigtelės nesiskeliačioju taip, tai, bet sakau, ta emocija tokia yra, žinai, tas azartas toks yra ir taip tiesiog išeina. Emocionalus žmogus labai. Bet mokyti suvaldyti savo tą vidinį pyktį. Nes kartais atrodo, nu, situacijos, kurios yra žaidėjų, kurie vieni kitus provokuoja ir tau pačiams tokiais tenka susidurti ir atrodo, kad, nu, jau galėtum, bet... Žinai, tu vis tiek turi suprasti, kur tu randiesi, tu ne gatvėje randiesi, tu aplinkui yra žmonės, vaikai, nu, turi suprasti, kad negali taip pertis. Tu tą sekundę toks užėjina, žinai, kad dabar jau po to taip staigi, nu, supras, kur esi ir viskas. Aišku, gal jau nįstikė tai būtų, bet dabar jau vis tiek kažkiek to proto daugiau. Tai susivaldai. Buvo čia kažkuriuose rungtynėse, nepamenu, kur krepšininkai sako, see you after the game. Nebuvo tau taip, kad tu susitiksim, mes su tavim dar pasiaiškinsim? Gal, žinok, bet dabar neatsiminsiu. Lietuvoje taip tikrai nebuvo. Bet manau, gal Rusijoje nebuvo. Ne, spėčiau, kad nebuvo man taip. Į temą. Lauris, ar esi įsivėlęs į muštynės? Jo. Čia krepšinio aikštelėje, kieme, vaikystėje, paauglystėje, kada čia? Pilnametis jau buvau.
Ir ne pilnametis esu, aiškai pilnametis. Bet ne krepšinių aikštelė. Šiauliuose? Šiauliuose, mieste. Su kumščiais ar su... su lentom? Su skom. Su skom. Yra buvę. Yra buvę. Bet senai, bet... Dabar jau tiek skau. Tiek šeima, kad ir dar mažykės nebūdavo mūsų, bet irgi mes... Mes tai to klubų nemėgėjo tokie labai, labai, kad vasarai tu nainami, tai jau nebeatsiminu, kurią vasarą buvom išėję, bet jeigu tiek išėjini kažkur pasidėti ar į kavinę, tai kad pats prisikabinės tikrai nesu, bet kažkaip prie manęs kabinėjasi labai. Ko tu nepatinki žmonėm? Kažkokia gal aura bloga, ne, aš nežinau, nežinau tikrai. Bet po to jau pradedi patikti. Paskui jau tikiuosi, nu. Gerai, tuoj pažiūriu, kas čia dar buvo, kodėl prūtai galva... A, Nerijus. Kurioje LKL komandai norėtum sužaisti paskutinį karjeros sezoną, baigiant savo krepšininko karjerą? Tai, manau, būtų gal du variantai. Tai arba gimta mieste, arba pasvirgi. Pasvirgi? Tikrai taip. Kodėl? Nu, tiek daug metų buvo praleista, mes su Lipkevičiu pasikalbėjom, dar Adas irgi būdavo. Kad... Šitą dar reikėtų, sako, visiems susirinkti vieną sezoną su Virgiu pažaisti. Nu, smustė vis tiek geri santykiai išlikę su treneriu. Tai va tokie du variantai, manau, pasvarstyčiau apie šitos du. Ar vieno prieš paskutinius metus ten, ar paskutinius ten, žinai. Aš atkreipiau dėmesį, ypač per pusfinalius, ne? Virgis atvažiuodavo į Panevėžį, jūs visą laiką, vat, tu, Lipkevičius, sustodavo, dar pasikalbėdavo. Jo, visą dieną, mes visą laiką, kaip sekasi, kaip viskas, nu, mes tiek, dar Vytenis tai mažiau, Vytenis, jis manas tik metus buvo pas Virgį, o aš tris, tai tiek mes jau. Ką tokio turi šitas treneris? Ką tokio turi, kad jisai, visi krepšininkai kalba tą patį? Treniruotės nevyksta, komanda nesitreniruoja, rezultatai yra, iškovotos aukštos vietos ir daug krepšininkų pakėlė arba padėjo sugrįžti ir po to visi nori žaisti vėl pas jį. Pas jį tokia yra ambicija, tas jisai biši, kaip sakyt, turi tokį cinkelę, jaučia, nes, nu, jo, gal tos treniruotės nebūdavo tikrai ten, mes kaip būtum, tos lengvos treniruotės būdavo, bet mes su Prienės irgi buvom treti, ketvirti, tai irgi parodo, kad, nu, kad jis kažką turi. Tai... Gal jis tiesiog turi aurą surinkti gerą hebrą? Tas labai nasideda, komandai jau gerą hebrą yra, gerą atmosferą, tai čia didelis pliusas komandai. Tai jis turi tą dalyką, tai žaidėjom daugiau laisvę suteikė. Nėra ten tokio, kad viskas pagal eitų, pagal kaip turi eiti. Tai tas irgi dasideda. Tas jo žmogiškumas dasideda toks irgi. Tai... Bet įsivaizduoji tokią trijulę? Gediminas, Adas ir Vytenis. Nu, mes tada, kad aš kažkada... Pas ir Virgis. Tai sakau, mes kažkada šnekėjom, kaip sakėjo, prie gal pirmose ar antrose, pirmose, turbūt jo Panevėžy buvo ir mes kalbėjomės. Nes jis sako, nu tai ką, sakau, treneriai, tai karjeros pabaigos, sakau, pas jūs rengiamės pabaigos metus. Nežinau, sako, aš tave imsiu, tai jau senas būsi, sako, baikis, sako, treneriai. Tai jau pasijokėjom tokius, tai... Sakom, irgi senų pasiėmęs ir turėjo Šulskį, kiek Šulskį dabar, 35, 6, galbūt, Baleika 38 turbūt. Tai, sakau, pagimsiu, tai žmonės dar su Vyteniu dasimušti. Svarbiausia, nu, mes visą laiką kažkaip su juos gerus santykius palaikom, tai smagu tikrai. Nu ir viskas. Viskas? Viskas, gedai. Visi klausimai surašyti. Nu, viskas. Tai ką veiksi visą likusią vasarą? Tai jau pradėjau sportuoti, jau einam truputėlį renkamės į areną. Ten visi krepšininkai tokiais, nežinau, ar žinosi tu juos. Pavyzdžiui, Tomo Lekūną, žinai. Girdėjau. Osvaldas Olisevičius. Ne Olisevičius, ką aš galvoju, Osvaldas Matulionis. Oleknavičius toks, žinai. Ir Pipiras. Pipiras. Išradviliškėtis yra visu žaidęs, nežinau, Šveicarijoje, kuris... Čia tiesiog su Kebra susirinkat į Olimpo sportuotą, ne? Jo, pasėdėjom kamuoliukus, palakstom žaidimų, pažaidžiam, keuri šlapės išeini, šilpa to arenoje. Šaulu. Ir viskas, nu ką, dirbsim, sportuosim, aišku, pirmoje eilėje šeimai laikas bus, o paskiau sportai. Treneriuko laukiat? Naujo. Nu, kaip dar nežinai, aš kur žaisi, bet... Aš girdėjau, jie kaip ir turi, bet man dar nepasakė. Sako, jeigu jau pasirašysim, pasakysim.